Esu gydytoja otorinolaringologė Inga Tamošaitinė. Dirbu medicinos, diagnostikos ir gydymo centre ir šiandien norėčiau jūs supažindinti su nauju mūsų centre atsiradusiu gydymo būdu – krioterapija. Taigi, kas yra ta krioterapija? Krioterapija tai yra toks gydymo būdas, kuomet audiniai, konkrečiau oda arba gleivinė, paveikiami azoto dujomis, ko pasikoje skatinamas ląstelių suardymas ir ateityje skatinama ląstelių regeneracija, atsinaujinimas. Krioterapijos būdu gali būti gydomi tokie pacientai, kurios vargina užsitęsę gerklės skausmai, užsikimšusi nosis, kurios vargina knarkimas. Kartais krioterapija veiksminga ir šalinat nedidelius kažkokius gleivinės burnos darinius. Kartais krioterapija gelbsti ir tos pacientus, kurie serga lėtiniu tonzilitu, bet dėl tam tikrų priežasčių jiems negali būti atliekamas operacinis gydymas. Krioterapija arba kriochirurgija yra toks gydymo būdas, kuris nereikalauja kažkokio ypatingo paciento pasiruošimo. Esmė yra ta, kad pacientas procedūros dieną turėtų būti visiškai sveikas, neturėtų būti ūmiai sukaršiavęs arba ūmiai peršalęs. Taigi, tinkamai paruošus aparatą, prieš tai įvertinus paciento nosies būklę ir nuskausminus nosies landas vaistais, andelis įvedamas į nosies landą ir paspaudžiamas mygtukas, kuomet leidžiamos azoto dujos, kurių dėka ardoma gleivinė vienoj ir kitoj nosies pusėj, pašaldom gleivinę po minutę. Pati procedūra užtrunka apie 15-20 minučių ir nereikalauja papildomos narkozės. Viskas atliekama tik tai vietiškai naudojant vaistus nuo skausmo. Itin svarbu paminėti, kad tiek procedūros metu, tiek po jos kraujavimas yra itin retas reiškinys. Krioterapija yra tokia procedūra, kuriai būdinga itin maža komplikacijų rizika. Procedūra yra saugi, greita, nereikalaujanti kažkokio specialaus paciento pasiruošimo, tinka tiek vaikams, tiek suaugusiems. Prieš krioterapijos procedūrą jokių papildomų tyrimų atlikti nereikia. Nebent mes kalbėtumėme apie nosies kriochirurgijos procedūrą, kuri yra priskiriama dienos chirurgijai. Tada pacientas turėtų atlikti bendro kraujo tyrimą, gliukozės koncentracijos kraujo tyrimą, kraujo krešumo tyrimus ir atlikti elektrokardiogramą. Po ryklės krioterapijos procedūros žmogus gali kurį laiką skustis nežymiu ryklės skausmu ir tas gali užtrukti iki savaitės laiko. Po nosies kriochirurgijos procedūros žmogų gali varginti nežymus nosies užgulimas ir negausi sekrecijų iš nosies. Įprastai jau po poros savaičių žmogus jaučiasi gerai. Taigi, jeigu jūs vargina lėtinė sloga arba užsitęsęs gerklės skausmas, jūs visuomet galite kreiptis į medicinos diagnostikos ir gydymo centrą. Likite sveiki!